Štai kas atsitinka, kai mergaitės prisiliečia prie teptukų. Atsiranda du skirtingi žmonės. Vienoks prieš, kitoks po dailės senso. Aš esu Martina Jezepčikaitė, man yra 16 metų, gyveno Alytuje ir esu moksleivė. Iš tikrųjų, Martina yra pašėlusi paauglė. Galbūt daugelis mano, kad labai lengvabūdiškas žmogus esu, bet iš tikrųjų tiesiog mėgstu džiaugtis kiekvieną gyvenimo akimirką ir man patinka toks gyvenimas, kokį aš gyvenu, nes aš nežinau, kas vyks kitą sekundę, aš nežinau, kas vyks kitą savaitę ir man labai patinka tas gyvenimo būdas, kai aš nesu susiplanavus ten dieną į dieną, ką aš veiksiu. Kas liečia namus, kas liečia jos laisvalaikį, tai ne iš viso atsipūtus yra. Jei viskas vienodai, bet jei viskas labai gerai sekas. Rodos, mergaitė, dažnai einant į sceną, turėtų saugoti save, elgtis santūriau. Oi ne, pas mane taip nėra. Aš esu apdaužyta visą laiką būnu, mano kojas visos ir dabar net suteipuotos, nes, nu kaip berniukas kartai. Nepaisant to, Martynai scena vis tiek svarbiausias dalykas gyvenime. Kaip sako ji pati, tai jos bažnyčia. Dainuodama aš jaučiuosi savim ir aš jaučiu, kad jokia kita veikla man nesuteiktų tiek daug džiaugsmo, laimės ir emocijų negu dainavimas. Todėl scenoje Martyna kas kart tampa vis kitokia. Kiekvieną kartą tokia, kokios reikia dainai. Labas vakaras. Labas vakaras, kas šino stebi Deivė, taip tiesiog įplaukus į mūsų X-faktoriaus sceną. Koks jūsų vardas? Mano vardas Martyna. Jūs didenybė, Martyna. Iš kur jūs esate? Aš esu iš Alytaus. Iš Alytaus. Gerai, o kiek jums metų? Jūs labai gražiai atrodo be jo šį vakarą. Man yra 16 metų. Ar jūs žinot, kad jūs esate beprotiškai graži? Labai jums ačiū ir jūs labai graži. Ačiū. Užsirovė man komplimento. Nors vieną per vakarą. Jūs ją rimtai kažkur auginate duare greičiausiai, nes jos manieros kalbėjimo būdas ir išrodymas yra puikus. Martina, kokia yra tavo svajonė? Mano svajonė yra tokia, kad kuo daugiau žmonių išgirstų tai, ką aš noriu jam pasakyti per savo dainas. Per savo dainas? Na, kol kas ne savo, bet ateityje norėčiau, kad ir per savo. Gerai. Tai aš jums to ir palinkėsiu. Ir ką jūs dainuosite? Aš dainuosiu Šarlotės Karden dainą Dirty Dirty. Gerai, didžiausias jums sėkmės. Dirty Dirty. Dirty Dirty. But you're a mess in your own ways. Let's mess it up together, babe. I'm what you need. Who could I be just to get to you? Pažiūrėk, koks teatrališkumas, kaip jį juda. Should be ripping on my gown, turning me on. You just set me down, down on my knees. Pretty little tears, so I can beg it for my age, my life and my face, and I will wash out for the dirty thoughts I heard about you, and I can cry 'cause I've got so much he has not enough. Šiaip modulacija vyksta. Bet. Čia vyksta... Vyko voratinklio pinimas, o ne modulacija. Kita daina. Žinot, paprastai, Martina, pasakysiu, pakol kas jūs maivotės. Šiek tiek nusiraminkit, jau dalis daro savo. Nu, ten sukat kažką darot. Turit kitą dainą? Taip. Kas? Havana. O čia gerai. O čia ir voratinklių nelieka. Čia prie reikalo iškart. Sėkmės tau. Nusiraminkit ir... Ačiū.
Nes ta, na, oho. Kur neaišku, kas vyksta, nieks nesuprato dainos greičiausiai. Bet ar jos toks tembras iš tikrųjų yra? Tikrai. Nes būna kartais toksai va žmonės specialiai vyk žemina jį. Oi, nu Martina, tu burtininkė. Jo. Ačiū. Tu turi kažkokį tokio čigoniškumą. Gal šiek tiek. Ar dėl to suknės, ar dėl to, kad tu šiaip buri visą laiką scenoje. Bet tai yra gerai. Tu labai artistiška, tu turi jėgos. Atrodo tokia, vat nieko iš tojas nėra, bet jėgos turi. Ir tas labai svarbu. Tai, tai man patiko. Taip. Ačiū. Iš ties tikrai labai, labai gerai, kad taip gavosi, kad paprašėm antros dainos, kad tu atlikai, išvydome visai kitokią tave, o ta kitokia, aš manau, kad tikrai yra naudinga tiek šitų metų, tiek bet kokių metų X Faktoriaus scenai. Tai vat, ačiū. Ačiū. Aš tiesą sakant, galvoju, kad man patiko tiek ir pirma daina, tiek ir patiko ir antra. Ir nežinau, kodėl Saulius sakė, kad ten pilni voratinklį, jeigu ten buvo ir voratinklis manis gražus, ir voras neša laimą. Ir antras dalykas, aš manau, kad tu turi, kas įprasta, aišku, gražiems žmonėms įprasta turėti pasitikėjimą savim, tas yra reikalinga scenoje. Tu gali būti įžuloka, kas tiesą sakant, kovojant dėl vietos pasaulio irgi kartais yra labai įnauda. Ir šiaip be jokios abejonės tu turi sceninio žavesio, todėl man jokių klausimų nekyla, kad tu esi kol kas šio vakaro favorite. Ačiū tau labai. Ačiū labai. Myliu tave. Tai yra labai gražu, kai jaunas žmogus gali nebijoti būti visoks. Tai yra didžiulė dovana ir tai yra didžiulė drąsa. Dėl to, kad net suaugę žmonės mes kartais bijome atskleisti savo tam tikras puses. Ir pirmoje dienoje tu galbūt labai norėjai būti tokia suaugus per daug, ar tokia komplikuota, žiūrėk, kokia šidomi, toks feikas šiek tiek. O antra diena, tu tokia, okei, kita diena, no problem. Let's go. Taip, ir tamet dar kokius 100 spalvų ir žiūri, kad ir tu judi ir vaikštri šokį ir pasiruošta ir balso gražus lūžiai ir falicetas, viską tu turi. Tai kartais tiesiog žinokime visi, kad žmogų reikia įstikti antrą šansą, nes jisai gali būti lemtingas jam. O tavo lemtį sužinosime dabar, Samai. Taip. Sauliau? Turi antrą, taip. Marijonai? Taip. Turi 4, taip. Ačiū labai. Mademoiselle. Marta. Nuostabioji. Marta. Marta. Labai džiaugiuosi. Ir stengsiuosi stebinti tada su kitokiam dainom. Būk kitokia, čia X Faktorius, čia viskas kitaip. Čia viskas kitaip. Sėkmės tau. Miledi, jūsų šlovės takas. Miela mergaitė. Labai gerai. Jo, labai gerai. Labai gerai.